Kaunas gali laimėti, reikia vieno metimo. Martynas Mažeika iš po krepšio yra 3 sekundės ir 8 dešimtosios. Nebėra minutės per traukėlių. Lukauskis sekundė, nespėja išmesti kamuolio Tony Bet komanda ir kokią fantastišką pergalę iškovoja Klaipėdos Neptūnas. Šarakauskas, Mažeika, metai išlaikė nuotolio Mažeika ir pataiko tolimais metimais. Valeika, netaiklus metimas ir tai reiškia, jog pergalį iškovojo Neptūno krepšininkai. Neparuošta buvo ši paskutinioji Prienų komandos atake.